Tai ką, sveiki atvykę visi į mūsų naują epizodą. Šiandien svečiuose turime Luką Gintautą. Labai malonu, Lukai, tave čia turėti. Ačiū, kad pakvietėt. Malonu. Tai pradėsim mūsų viso podcast'o esmė bus apie studijas, apie tavo studijas, kaip tu kylai savo karjeros laiptais po studijų, ką veikiai per studijas. Tai mūsų pirmas klausimas yra, norim paliesti tavo sporto vadybos studijas Kauno kolegijoje. Galbūt gali truputį daugiau apšvies, kaip buvo tos studijos tavo Kauno kolegijoje. Ok, research'o pasidarė. Nežinau, studijos aš kažkaip visą laiką, jau dar mokyklos laikais buvau prie sporto kažkiek. Tai irgi visokie tekstų rašymai, dažniau tada buvo ne tekstų rašymai, o labiau vertimai iš anglų kalbos. Irgi turėjau savo Facebook'o puslapius, futbolo naujienos ir panašiai. Tai viskas prasidėjo nuo to. Ir paskui pats sportavau, irgi futbolą žaidžiau. Tai kažkaip ta sporto vadyba buvo toks, atrodo, artimiausias, nes savęs trenerių nelabai įsivaizdavau. Nu, ta prasme, niekada netraukė šitas dalykas. Visada norėjau būti kažkur šalia to. Žurnalistiką irgi galvojau gal studijuoti, bet kažkaip, nežinau, arčiau širdies atrodė sporto vadyba, kad daugiau gal galimybių ir panašiai. Aišku, sakyčiau, kad įsivaizdavau tas studijas visai kitaip. Tikėjausi visai kitokių dalykų ir studijų programos aprašas atrodo žadėjo daug daugiau visko, bet realiai tos studijos buvo visai kitokios, negu aš įsivaizdavau. Ir, kaip čia pasakius, nebuvau aš labai jau, ta prasme, sužavėtas jom, jeigu taip galima pasakyti su visa pagarba. Tai taip ir tą ir norėjom paliest, kas labiausiai, ko labiausiai negavai, ko tikėjais gaut, eidamas ten? Pagrindinis dalykas, ir žinau, kad ne vieno mano dalykas, bet daugelio studentų, bent jau tos laidos, kai aš pradėjau studijuoti sporto vadybą, ir aprašė, aš dabar nežinau, būtų labai įdomu patikrinti dabar, kaip tas aprašas skamba, bet tada vienas iš punktų, ką tu veiksi, su kuo tu susipažinsi ir kuo tu galėsi tapti, tai buvo sporto agentas. Ir blemba, čia buvo toksai, kur, kaip norėčiau būti agentas, žinai, ten. Nes užsienį tie tokie agentai turi savo vardą, tokie išpūsti. Ne vien užsienį, žinai, Lietuvoje irgi lygiai tas pats, ta prasme, tuo metu jau krepšinio pasaulyje, futbole, dabar tik tai realiai tie agentai, sakykime, irgi tampa ryškesniam figūrom, bet krepšinį tai jau visada Tadas Bulotas buvo, ta prasme, wow. Tai vienintelis dalykas, su kuo susidūrėm su agentavimu, tai būtent buvo kažkokiam renginy paskaita su Bulotu. Tai yra viskas. Tai čia vienintelė paskaita per 3 studijų metus, kas tave kažkiek supažindino su tuo dalyku. Tai man to labiausiai gal trūko ir čia, sakau, dabar būtų labai įdomu pamatyti, ar ten yra likęs tas aprašas, kad galėsit būti sporto agentų ir panašiai. Tai studijose vis tiek tu mokaisi ir gyvenimo pradžios, kas labiausiai įstrigo asmeniškai iš tų studijų, ko daugiausiai išmokai, galbūt ne kaip sporto srities specialistas, bet kaip žmogus. Kaip žmogus. Kaip užgrūdino Kauno kolegija tave? Aš nepasakyčiau, kad labai grūdino, ta prasme, tu tiesiog gyveni savo gyvenimą, eini į paskaitas, mokaisi, aš jau tuo metu dirbau, tai aš irgi gal nebuvau tas pavyzdingas studentas, kur eičiau iki... Jo. Aš manau, kad bele ką čia pasisodintume, daugelis tą patį pasakytų turbūt. Aišku, visko būna. Tai aš nepasakyčiau, kad ten kažkas labai grūdino. Grūdino tai ta gal kažkokia... Ką pats susikuri užklasiniai veikloje. Jo, bet čia yra kitas dalykas. Bet grūdino, tai galbūt ta kažkokia šiokia tokia disciplina, kad yra tam tikri deadline'ai, iki kurių tu turi padaryti tam tikrą darbą, įkelti jį, atsiskaityti ir panašiai. Nes, realiai tas paskui yra ir gyvenime. Tu, kad ir dabar, ar ne, dirbdamas komunikacijų klubo futbolo Kauno Žalgirio, irgi, tu turi tam tikrus deadline'us, iki kada turi tam tikrą dalyką padaryti. Tai čia kažkuria prasme, bet šitas iš esmės jau ir mokykloje yra, kad tu turi iki tam tikro laiko padaryti. Tai tokio kažkokio, sakau, kad grinai grūdintų ugdymo įstaigą, nepasakyčiau, ten tiesiog labiau tas toks formavimasis gal yra tiesiog iš aplinkos, iš draugų, iš naujų pažinčių ir panašiai. Tai šito dalyko studijų metais buvo tikrai daug ir šitas dalykas turbūt ir yra įsimintiniausias. Aš visą laiką sakau, kad įsimintiniausias dalykas man iš tų studijų metų tai yra
Erasmusas Kroatijai. Paliesim šitą temą. Bet jo, nu tai va šitie, ta prasme, draugai, pažintys ir Erasmus. Tai vad galim suklinkti to Erasmuso, nes dar neseniai podcasto grupiai mačiau rašėjai, tai vis tiek Balkanai, nu, tokia Lietuvai labai įdomi atrodo pusė. Ja. Ir aš pats dabar galimai važiuosiu į Erasmusą. Labai geras sprendimas. Kai pasakiau draugam, kad noriu važiuoti į Makedoniją, turbūt 99% draugų mane bandė atkalbėti. Nu, kodėl eiktų, man tai patinka. Tai vat ir noriu paliesti. Žiauriai gerai Balkanai. Tai vat noriu tą ir paliesti. Ar tikrai yra tas toks mūsų tas vaizdinys susikurtas apie tos Balkanus klaidingas, ar kokie jie yra iš tikrųjų? Matai, lietuviai kažkaip įsivaizduoja, kad Balkanai dar yra toks vos nesovietmetis 90-ieji. Nu, ta prasme yra to, aišku, ta prasme čia nėra jokių abejonių. Vat pavyzdžiui, aš studijuodamas Kroatijoje, tai aš studijavau Splito mieste. Tai ten, nu, iš vis, ten prie jūros, europietiškas miestas su itališku stilium. Kurortas. Nu, realiai jo, ir tuo metu jis dar, kaip suprantu, nebuvo toks populiarus tarp turistų, dabar dar labiau išpopuliarėjo. Tai, nu, tuo metu man buvo fantastika ir šiaip kiek Kroatijoje keliavom, nu, tai žiauriai gražu, žiauriai sutvarkyta. Zagrebas, Splitas, Zadaras, Šibenikas, Dubrovnikas, nu, ta prasme, fantastiški miestai, kur galų gale gera gyventi. Aš daugiau nei pusę metų gyvenau, nu, tikrai patiko ir visada sakiau, kad nepatinka man, sakykime, užsienio miestai, kad juose gyvenčiau. Tai va Splitas yra vienas iš tų miestų, kur tikrai galėčiau grįžti gyventi ir gyvenčiau. Nu, bet aišku, iš Lietuvos nelabai mane iškrapštysit. Tai... O kitas dalykas, grįžtant prie to, kokį mes tą vaizdinį esam gal susidarę, nu, jo, va, pavyzdžiui, irgi keliavom ne vien po Kroatiją, keliavom ir į kitas Balkanų šalis, tai teko pabūt Bosnijoje ir Hercegovinoje. Tai, nu, irgi ten žiaurūs kontrastai, ta prasme, Mostaras, pavyzdžiui, irgi legendinis miestas, Sarajevas, tai kontrastai yra labai labai dideli, nes, pavyzdžiui, vienoj miesto pusėje tu matai daugia aukščius dangoraižius, kitoj pusėje yra subombarduoti vis dar pastatai, kurie nėra atstatyti. Eini per Sarajevą, matai daugiabučius, kuriuose yra kulkų skylės padarytos, žinai, toj sienose. Tai labai daug tokių kontrastų, bet man labai patiko. Žiauriai patiko, esu Serbijoje irgi buvęs ne kartą, tai Serbija irgi, atmetant tai, kad tai yra vatnikų kraštas ir ten Vladimiras Vladimirovičius yra garbinamas, tai principe irgi šiaip labai geras miestas. Belgradas, pavyzdžiui, yra fantastika. Kelis kartus buvau, labai geras miestas. Paminėjai pliusus Erasmuso programos, grįžtant kažkiek prie studijų, kontaktai, kelionės, draugai, taip. Bet ar įstrigo kažkokių minusų iš tos programos, ar yra kažkas, ką galėtum paminėti iš blogosios pusės? Iš minusų, kad stipendija per maža. Bet kiek tuo metu buvo į Kroatiją stipendija, tarkim? Lemba, dabar iš tikrųjų neatsimenu, bet... Nes dabar šiuo metu man atrodo, kad yra fiksuota 640. Tai man atrodo, kad buvo kažkas apie 4 PM gal. Ja. Kažkas į tą pusę. Ne, iš tikrųjų šiaip užtenka. Ta prasme, jeigu vėl labai priklauso nuo studento gyvenimo nebūtų. Nu, mes, pavyzdžiui, grupiokai keliavom 4, tai mes, pavyzdžiui, 2 vaikinai ir 2 merginos, nu tai mes vaikinai, nu vis tiek kažkaip aktyviau. Balkanai. Balkanai, jo. Turi savo pliusų. Jo. Tai šitie dalykai, nu tai kažkaip mes taip aktyvesni ir tos kelionės viską. Merginos jos gyveno ramiau, daugiau ėjo į paskaitas ir viską, tai kažkaip jom gal ir kitaip. Nes, pavyzdžiui, aš labai gerai atsimenu pirmos paskaitos ir mes, kas buvo šiaip įdomus dalykas, va čia gal būtų iš dalies minusas, kad mes iš Kauno kolegijos atvykę ten studijuoti, mes papuolėm pagal tą mainų programą į privatų univerą. Aspira College of Sports Management and Tourism ir kažkas panašaus. Ir mes papuolėm ten, tai ten realiai mokėsi vietiniai kroatai, mes lietuviai, ir tai ne visi, kiti Splito universitete ir portugalai. Ir esmė, kad visi kiti Erasmuso studentai, kurie tuo metu buvo Splite, jie į universitetą ėjo į tą viešą, į Splito universitetą.
Tai mes gavosi, kad buvom šiek tiek, nu, tokio, kaip, nu, visai kitam pasauliu. Tai iš pradžių kažkaip buvo, nebuvo lengva gal su visais susipažinti, nes, nu, ta prasme, ISN-as vis tiek yra bendras, tai visi bendrai, bet tu kažkaip studijuoji kitur, žinai, nematai jų kiekvieną dieną ir panašiai. Tai va tas va gal buvo minusas, bet iš kitos pusės privačiam univerė. Truputį geriau negu... Jo, tai... Aukščiau truputį, ja. Tai turėjom žiauriai kietą dėstytoją, Danko, dar dabar puikiai atsimenu, tai mums su grupioku vieni iš pirmųjų žodžių atėjus ten į pirmas paskaitas buvo, kad žiūrėkit vyrai. Aš suprantu, kad jūs čia atvažiavot į Kroatiją, nestudijuoti. Sako, tai jeigu matot, kad geras oras, o Kroatijoje geras oras. Visada. Ne visada. Mes atvarėm, ten mokslo metai prasideda spalio 1, tai mes atvarėm rugsėjo vidury gal, nu tai iki lapkričio vidurio ten dar labai gerai. Ja, pato... Gruodis, sausis jau tokie, bet pavyzdžiui per naujus metus ir per kalėdas jau maudytis į jūrą, tai čia labai geras pavyzdys, koks tas oras. Tai jo, dėstytojo žodžiai buvo, sako, geras oras, norit eit prie jūros, turit pasimatymą su vietiniam, sako, eikit, tik tai paskui man papasakokit, kaip sekė. Dar apie Kroatiją liekant, teko girdėti, kad bandėjai siekti kažkokio darbo Kroatijai, būdamas sporte vienam klube. Ar gali apie tai labai papasakoti? mylimas, lietuviai labai Ne, mylimas. aš ne darbo siekiau, aš tuo metu Lietuvoje prieš išvykdamas jau ir komentavau kažkiek, ir tekstus rašiau apie futbolą, tai mano tikslas buvo gauti akreditaciją į Hajduk rungtynes, ten, ta prasme, Hajduk kaip čia Kaune pas mus yra Žalgiris religija krepšinėje, tai ten ne tik Splite, bet visoje Kroatijoje Hajduk yra populiariausias klubas, turintis daugiausiai gerbėjų, kiekvienam mieste gali rasti to miestelio Hajduk fanų bazę, ta prasme, čia yra įspūdinga. Tai mano tikslas buvo tuo metu gauti akreditaciją, kad aš galėčiau į kiekvienas rungtynes eiti nemokamai, su kompiuteriu dirbti, galbūt pasikalbinti, kažką interviu pasidaryti ir taip toliau. Dar kaip studentas pigiau prasisuk, nes bilietus mokėti. Jo, va čia irgi buvo tas, bet šiaip čia labiau iš tos meilės futbolui, kad tu galėtum eiti pastovi ir žiūrėti. Bet mano to prašymo akreditacijos nepatenkino tada, nes aš neturėjau tarptautinio žurnalisto pažymėjimo. Aš neturiu net jokio Lietuvos žurnalisto pažymėjimo principą, nes baigiau sporto vadybą. Tai, aš ir nelaikau save žurnalistų iš tikrųjų. Tai va čia buvo tas toksai dalykas, bet tai netrukdė vis tiek apsilankyti rungtynėse. Kelis kartus buvom su draugais, kai kuriuos galiu vadinti iš Erasmuso, su Jesenu buvom, tai... Bet dar tuo metu nebuvo nei Nikoličiaus, Ne. Bet ta Lietuvė era tokia prasidėjo Hajdukė. Tai ne tik Hajdukė, bet visoje Lietuvoje. Tuo metu, dabar aš galvoju, Simonas Stankevičius gal žaidė Šibenikę, jeigu neklystu. Ir kaip tik tuo metu buvo prasidėjusios visokios kalbos, kad Vilniaus Žalgirio tuometiniai vadovai, Mindaugas Nikoličius ir Vilma Venclovaitinė, tuo metu buvo labai daug tų gandų Kroatijos žiniasklaidoje, kad jie ateina į Kroatijos futbolą, kad jie perka ten Šibeniką, dar kažkurį klubą ir taip toliau. Tai tuo metu visi šitie dalykai labai aktyviai sukos, bet ne. Tuo metu nežaidė lietuviai. Sakau, Stankevičius berods Šibenikę žaidė, bet nesu to tikras. Judant biškį toliau, užsiminiai, kad jau prieš išvažiuodamas į Erasmusą komentavai. Kaip kilo idėja pradėti ir kas buvo sunkiausia, norint įsitvirtinti komentavime? Iš vis apie mūsų tą Lietuvos futbolo komentavimą, nes ne tik futbolo, ir krepšinio, ir kito sporto, bet tu labai daug ir futbolo komentuoji. Na ir pas mus A lygos komentavimas ne visada būna tas, tai nušviest, kaip vyksta atrankos, kokie yra tie pagrindiniai kriterijai, dėl kurių tu gali tapti komentatorium. Aš negaliu pasakyti, kad aš kažkaip kryptingai to siekiau iš tikrųjų šito dalyko, kad tap komentatorium. Aišku, aš šitą irgi esu girdėjęs iš kitų komentatorių šitą istoriją, kad jie žaisdami per PlayStation ar Xbox, FIFA ar NBA išsijungdavo garsą ir patys žaisdami komentuodavo ir panašiai. Yra buvę. Tai man irgi šitas yra buvę, bet aš kažkaip niekada, ta prasme, nesiekiau šito sistemingai, nes realiai to siekti sistemingai, nėra. Nėra jokio kelio tiesioginio, kad žiūrėk, jeigu tu nori būti komentatorium, turi padaryti tą.
baig tokias ir tokias studijas ir, Taip, va, čia- prašau, duris atidarytos. Čia iš savęs turi būti. Jo, tam šito sutvert. Lietuvoje nėra. Tai man tiesiog galiu pasakyti, kad turbūt iš dalies pasisekė, nes aš tuo metu, kaip jau ir minėjau, rašiau tekstus, tuo metu aš rašiau tekstus Futbolas LT, tai su kolega Aurimu Budraičiu, jisai mane kaip ir pakvietė, priėmė į Futbolas LT ir jo kvietimu sako, žiūrėk, Kaune šiandien yra salės futbolo rungtynės, neturim komentatoriaus, gal tu nori pabandyti. Nes jau buvo matęs, kaip aš dirbu, ta prasme, rašydamas tekstus, kaip darau interviu, nes būdavo, kad jau važiuodavau su Sport1 televizija, darydavau tam tikrus interviu, bet ten būdavo ne su futbolu ir ne su krepšinio, o su tokia sporto šaka grapplingas, ten Jo, kovos žinau. menai. Tai aš važiuodavau, darydavau ten reportažus ir panašiai, ir sako, blemba, tu čia visai gerai, ta prasme, kalbi, komunikuoji, sako, gal nori pabandyti. Ir aš, aš niekada tokiem dalykam niekada nesakydavau, ne. Taip. Čia esminis dalykas, kad kodėl nepabandžius. Nepavyks, ta prasme, niekas per galvą dėl to neduos. Tai pabandžiau, tas pirmas pabandymas, sakau, salės futbole, dar neatnaujintoj senoji Kauno sporto halėj. Tai buvo salės futbolo Lietuvos lyga, neatsimenu tik tai kurios komandos, kažkurios Kauno, man atrodo, komandos, Arsenalas žaidė liktai su Vievio žiedu, gal kažkas panašaus, neatsimenu tikrai iki galo, tai tas pirmas bandymas, buvo toks keistas, nes visai netaip įsivaizdavau, aš įsivaizdavau, kad komentatorius atvažiuoja, turi savo darbo vietą, sėdi su ausinėm, turi kompiuterį, ekraną, ta prasme viską. Dabar taip ir yra, realiai. Bet ir tai ne visur. Jo, irgi ne visur. Bet, daugumoje vietų tu tokias Taip, jau sąlygas dabar gauni. sąlygos Ir jau. paskui jau, ta prasme, čia buvo tos pirmas bandymas, paskui aš irgi tas sąlygas gavau, bet pirmas bandymas buvo, aišku, ten kažkokie techniniai nesklandumai atvykus buvo filmuotojų komandai. Sako, blemba, čia neveikia mum ausinės, neveikia mikrofonas atskirai. Tai sako, žiūrėk, tu stok už kameros tiesiai, čia žmogus filmuoja su kamera, aš stoviu visiškai šalia ir kalbu į kamerą, realiai stovėdamas visiškai prie pat. Tai iš to pirmo pabandymo tos romantikos, nebuvo labai daug, sakykim, bet man kažkaip patiko, pats tas buvimas arti įvykių, pateikimas žiūrovui taip, kaip tu viską matai, mane tas kažkaip labai užkabino ir paskui atsirado daugiau tų bandymų. Tai turėjau turbūt dar vieną salės futbolo susitikimą komentuoti haliai. Tada, nežinau, ar pamenat Šakių Vyčio komandą NKL. Buvo toks kaip projektas Lietuvos fanų komanda ir panašiai. Ir ten laidos buvo kuriamos, jas per televiziją rodydavo ir panašiai. Tai aš irgi prie to projekto prisidėjau, irgi važiuodavau, kalbindavau žaidėjus, žodžiu, filmuodavom, darydavom reportažus. Ir lygiai tą patį, tie, kas darė tą projektą, lygiai tą patį jie norėjo daryti su Jonavos klubu futbolo. Tuo metu Donatas Vencevičius Jonavos klubą treniravo ir kaip tik prasidėjo pasiruošimas sezonui. Ir žodžiu, su tai žmonėm mes jau irgi buvom padarę kelis epizodus apie Jonavos komandą, kaip jį čia auga, nes dabar bijau sumeluoti, bet jie kaip tik į ją lygą gal buvo iššokę. Tada jau baigėsi liūdniau. Jo, ten vėliau jau istorija. Tai pradėjus šitą dalyką, kažkaip irgi išsikalbėjom, kad čia pabandžiau komentuoti, sako rimtai, pabandėjai komentuoti, sako, mums kartais reikia komentatorių ten RKL kokiam, žinai, ar ten futbole lauke pirmoji lygoj, sako, gal tu norėtum pasibandyti. Sakau, jo, žinai, būtų įdomu, nes ką tik buvau pasibandęs, sakau, pasibandom. Ir ten, nežinau, nepraėjo nei kelios dienos, skambina, sako, šiandien už kelių valandų, sako, yra Lietuvos sporto universitete RKL rungtynės LSU prieš VDU. Va kaip dabar pamenu. Sako, gal tu gali, aš kaip tik nieko neveikiu, gal ir turėjau kažką veikti, bet galėjau nuo paskaitų nusimazinti. tai sakykim, jo, varau ir nuvariau, irgi LSU ten tą sporto salę iš balkono komentuoji, pusės aikštės nematai, ekrano irgi neturi. Tai buvo pirmas kartas, kai krepšinį pakomentavau. Buvo salės futbolas, tada krepšinis, tada dar vienas krepšinis, irgi jau regionų krepšinio lyga Ukmergėj berods. Ir tada mane susirado Rimvydas Čekavičius. Jis tuo metu valdė Futbolas TV. Legendinis Rimantas Jo. Čekavičius.
Ja. Tai jo, vadinosi Futbolas TV. Ne, Futbolo TV. Futbolo TV, dabar Futbolas TV yra. Futbolo TV. Tai tuo metu jisai valdė Futbolo TV, valdė Sporto zoną tokią įmonę. Ir ta įmonė tuo metu irgi darė ne tik futbolo transliacijas lygos, bet ir Lietuvos krepšinio lygą. Tai realiai mane tokį visiškai žalią komentatorių, sukomentavusi kelias futsalo rungtynės, sukomentavusi kelias RKL rungtynės, sako, nu tai gerai, savaitgalį važiuojam, nu pasikvietė pokalbį, aišku, pasikalbėjom kaip kas, susitarėm dėl sąlygų, sako, tai gerai, savaitgalį važiuoja į Marijampolę lygą komentuoti. Tai jo. Tai čia dar tie metai, kai Marijampolė buvo tada aukščiausiam lygiai. Tada dar net nebuvo, tada čia dar prieš. Čia yra pirmas mano kursas studijų, tai čia yra 2016-2017, nes jo, 16 prasidėjo mano studijos, tai 2017 po naujų metų, prieš naujus jau pradėjau futsalą, po naujų metų gavosi, kad sezono pradžioje lyga. Tai irgi, ir Trakai gal tuo metiniai dar prieš Sūduvą, Marijampolėje. Tai irgi toks, kur įmestas į tiesiog į ugnį. Futbolo lauko. Jo, faktas. Futbolo lauko tuo metu dar niekada nebuvau komentavęs. Ir aš dabar nežinau, kiek to laiko praėjo, kad biški tos lygos pakomentavus, mane jau ir į LKL iš karto įmetė. Tai, nu, žiauriai greitai viskas įvyko. Tai aš iš krepšinio pusės paklausiu, nes aš krepšinio gykas esu. Kaip futbolo fanatui Lukui buvo pradžia, kaip pats sakei, realiai iškart pradėjai komentuoti vos ne LKL. Ar užteko žinių tuo metu, nes... Oi, žinių tai užteko tikrai, nes aš toks pat, kaip tu mane pavadinai, futbolo fanatiku, aš lygiai toks pat krepšinio fanatikas nuo mažumės, tai būdavo tiek mokyklos laikais, ką veiki žaidži futbolą krepšinį, po pamokų ką veiki vėl žaidži futbolą krepšinį, ką vakarais žiūri futbolą krepšinį, viską ką rodo realiai. Tai čia kaip mes dabar, tai, tokie patys. Tai realiai, jo, nu ta prasme, Lietuvoje augant krepšinio nemylėti irgi turbūt yra nelabai įmanoma, ypatingai Kaune, tai irgi visą laiką, ta prasme, žiūri krepšinį, aš daug metų vaikščiodavau į Žalgirio areną, palaikydavau komandą, tai man nebuvo visiškai jokia naujiena, ta prasme, tiek taisyklės, tiek tas įsivaizdavimas, gal kaip turi komentatorius komentuoti, tai tikrai nebuvo jokių dėl to, sakykime, tų, nu, žodžiu, sunkumų. Vieninteliai sunkumai tarp futbolo ir krepšinio būdavo tada, kai pačioj pradžioj to komentavimo, nu, realiai imdavau, komentuodavau absoliučiai viską, pradedant ten U13 elitinę jaunių lygą ir baigiant, nežinau, ten mėgėjų krepšinio lygą ir mergaičių ten ar moksleivių. Tai būdavo, kad per dieną tu sukomentuoji ir krepšinį, ir futbolą. Tai vat būdavo šitoj vietoj, kad tiesiog sąmoningai, nesąmoningai save pagauni, kad atėjęs, tarkim, ryte sukomentavai futbolą, tai ten 2 valandas futbolininkas ir tu už poros valandų važiuoji komentuoti krepšinį ir ten krepšininkas irgi tampa futbolininku arba atvirkščiai. Nu, nes tiesiog tu jau tą dieną įpratai ir, nu, žiauriai sunku būdavo persivers, nu, bet čia toksai irgi. Bet šiaip turbūt kiekvienoms varžyboms pasiruošimas tam tikras yra nesvarbu, faktas. Tai jaunimo lyga. Faktas. Vis tiek. Tai pasakysiu taip, kad tom, sakykime, jaunimo lygom ar tom lygom, kurios yra rečiau rodomos ar rečiau komentuojamos, dar daugiau reikia. To pasiruošimo reikia būtent dar daugiau, nes tu apie tai, ypatingai pirmą kartą atėjęs, tu pats apie tai nelabai ką žinai. Tai tau reikia pasidaryti, nu, tikrai gerą bazę, apie ką kalbėti, kad pats suprastum, ta prasme, kur tu papuoliai. Paskui jau, tarkim, jeigu tu komentuoji aukštesnės lygas, kurias žiūri pats pastoviai, kurias pats pastoviai komentuoji, tai tas pasiruošimas jisai šiek tiek mažėja, nes tu automatiškai viską seki, viską žinai ir galų gale, jeigu jau susipažinęs esi su ta komanda, su jo žaidėjais, nu kitą kartą tu jau apie tai žinai. Tai tau tai reikia kažkokių papildomų dalykų pasižiūrėti, bet jeigu tu, kaip sakau, komentuoji, jauti tą pulsą pastovų, nu, tai tas pasiruošimas jisai ženkliai trumpėja. Tai gal uždarant kažkiek tą komentavimo temą, bent iš mano pusės,
Tu, kaip pats sakai, pradėjai komentuoti 16-17, maždaug Jo. 7-8 metai atgal. Per tuos 7-8 metus, kur labiausiai patobulėjai, dabar atsisukus, kaip komentuodavai tada, ar kas labiausiai pasikeitė nuo tada? Iš tavo pusės. Pasikeitė turbūt tas pats jautimas rungtynių eigos, gal ten pradžioj, aš dar dabar Facebookas išmeta prisiminimus karts nuo karto, kaip ten komentuodavau va, tą patį salės futbolą, nu, tai ten toksai būdavo tos emocijos tokios, kur tu... Dirbtinės gal tokios labiau. Net ne tai, kad dirbtinės, bet tu kur nežinai, ar čia reikia tas emocijas Taip. rodyti, ar gal va čia reikia, gal čia per daug ir toks, kur tu nesijauti savim. Ir kitas dalykas, kur kartais tu nejauti to rungtynių pačio pulso. Dabar aš manau, kad va šitas dalykas yra labai patobulėjęs, kur tu ten visai kitaip reaguoji į įvykius ir esminis dalykas turbūt yra, kad tiesiog pats žaidimo supratimas, pats sporto supratimas, tos įžvalgos, tu vis tiek visko matydamas, komentuodamas, bendraudamas su tų sportų atstovais, tu pradedi kitaip šiek tiek žiūrėti tą sportą. Tai galų gale atkreipi dėmesį į kažkokius kitus dalykus, kurių tu galvoji, kad žiūrovas gal nepastebi. Nes esminis dalykas komentatoriaus yra ne savo komentuoti, ten rodyti emocijas ir būti savo fainu, bet žiūrovui padėti žiūrėti rungtynes ir svarbiausia nemaišyti jam žiūrėti rungtynių. Nes pas mus kartais būna, kad Jo, pykšpokšt. Tai va, čia manau esminiai dalykai. Mes kaip ir esam pasirašę apie tą sporto žurnalistiką, nors kaip tu ir sakai, nelaikai savęs žurnalistu, bet vis tiek, kaip ir pradedantiesiems, vis tiek kažkiek esi buvai žengęs ir ko reikia, kad pradėtum tą tokį tvirtą žingsnį į tą sporto žurnalistiką? Kas yra svarbiausias savybė sporto žurnalistikoje, tavo nuomonė? Visų pirma, tai didelis noras. Antras dalykas, tai aiški vizija, ta prasme, į kur tu eini ir kur tu nori būti. Pas mane buvo labai aišku, kad aš noriu pažinot Lietuvos sportininkus, noriu su jais kažkokį kontaktą turėti, kad galėčiau juos pakalbinti, galėčiau iš to padaryti tekstą ir kad galėčiau galbūt kartais tai padaryti net įdomiau negu kiti padaro, nepadaryti to tokiu, sakykime, šablonu ar ne, kuris dažnai būna. Ir aš negaliu sakyti, kad man tas sekėsi. Ta prasme, aš iš pradžių darydavau tuos intervus, tai jie būdavo šabloniniai, kai pradėjai žaisti futbolą ir taip toliau. Buvęs ten. Jo, bet aš manau, kad čia yra pradžia, kurią visi turbūt sporto žurnalistai yra praėję, nes tu būdamas, aš pradėjau, sakau, tuos ten savo tekstus rašyti, būdamas turbūt 15-16. Pirmi mano interviu buvo tokiam portale futboloekspertas.lt, tai jisai ten laikėsi, nežinau, gal pusmetį ir aš tenais įsiprašiau, kad leistų man rašyti, tai ten irgi buvo tiesiog naujienų vertimai, rungtynių kažkokie aprašymai ir tų mano autorinių tokių tekstų ten buvo labai nedaug. Kažką primena. Tai vieni pirmų mano interviu buvo su tuo metu, tikrai jau gana žinomais lietuviais, tai buvo Fiodoras Černychas, Vytautas Andriuškevičius Čia rimta. ir Pakruojos legionierius Trajonas Bobas, liktai kažkaip taip. Neatsimenu tiksliai vardą, nes nebuvo jis ten labai jau toks ryškus, bet man tuo metu buvo įdomu. Tai pavyzdžiui, su Fiodoru Černychu, jis jau tuo metu ir rinktiniai buvo pradėjęs žaisti Lechijoje, man atrodo, Lenčnos Gornik žaidė. Tai tuo metu man buvo žiauriai įdomu ir sakau, dabar aš atsiverčiau, nežinau, kažkur gal dar ir yra tie intervai, gal rastume internete. Tai jie tikrai nebuvo nei kokybiški, nei ką, bet esminis dalykas, kad būtent pas mane ten ir buvo idėja, tas futbolo ekspertas tada užsidarė, tada aš irgi pasiprašiau į Futbolas LT, irgi mane priėmė, bet irgi ten pati pradžia tai buvo tiesiog savanoriškais pagrindais, bet po to visą tai virto jau ir kažkokiu pragyvenimo šaltiniu, tai po truputį, tai sakau, esminis dalykas yra noras, žingeidumas, ta prasme, galų gale norėjimas tobulėti, kad tu nepadarėjai to, žinai, pirmo intervo ir galvoji, blemba, aš čia jau viskas kietas. Aš jau dangui. Jo,
Tai čia esminis dalykas, kad tu turi nuolat tobulėti, atsižvelgti į pastabas, tas pastabas priimt, bet nepaskęsti jos. Jo, nėra būtina jas visas atsižvelgti, ta prasme, nes visą laiką bus tų, kurie, kad ir ką tu darysi, sakys, kad čia visur lavonas. Visur tai būna. Jo, tai reikia atsirinkti, jeigu tai yra konstruktyvi kritika, priimk visada, bet jeigu ten, žinai, sakau, rašo komentatorius duhas, Kaip man kažkada su Bartkum įkėliau interviu ir atsimenu irgi visas ten suprakaitavęs iš baimės, čia Džiugas Bartkus, rinktinės vartininkas ir pirmas komentaras lochas tu. Ir ką su tokiu padaryti? Tai va tame ir esmė, tokius nereikia kreipti dėmesio, bet va jeigu, žinai, tau surašo, kas blogai, kas kaip, tai tu jo visą laiką atsižvelgtum, tikrai yra žmonių, kurie nori padėti, tai aš tikrai turėjau va tų žmonių, kurie patardavo, duodavo patarimų ir dabar dar duoda, aš ta prasme ir dabar nelaikau savęs ten kažkokių profų, ekspertų ir taip toliau, visą laiką tos kritikos yra tų patarimų, bet aš labai mėgstu, kai tų patarimų yra, nes tu gali atsižvelgti ir galų gale pritaikyti kažką savo. Aš tave filinu, nes aš pats dabar pradedu lrytas.lt savo darbus ir mano pats pirmas interviu su futbolo žmogum buvo su Arūnu Klimavičium. Labai geras pašnekovas, puikiai pažįstamas. Tai irgi tikrai gavau nemažai feedbacko tiek iš sporto redaktoriaus Tomo Gusto, kuriam tikrai esu dėkingas už viską. Tai tikrai, kaip pats sakėjai, labai padeda tas feedbackas, tas tobulėjimas, nes aš pats jaučiu, kad aš per paskutinį mėnesį, kurį realiai pradėjau dirbti, aš žiauriai patobulėjau per tą mėnesį vien dėl to feedbacko, kurį gaunu iš žmonių. Čia esminis dalykas, kad svarbiausia pasiimti tas pamokas. Bet šiaip su tais intervais, kai vieną kartą padarai ir įsisukį, nes pradeda vežti. Aš atsimenu irgi tada su Bartkum padariau, tada Tadą Salaveičiką pasikviečiau, tada jau Faustas Stepanavičius ir tai atvažiuoja ir nesinori sustoti. Jo, ir ypatingai tu paskui, aš nežinau tavo pavyzdžio, bet tarkim, kas man būdavo, kad tu kiekvieną kartą paskui jauti, kad tu gali dar kažkaip labiau prakalbinti, dar įdomiau kažką paliest. Tai, pavyzdžiui, dabar, ką mes darom su kolegom, tai yra tinklalaidė apie futbolą podcastas. Tai ten aš, pavyzdžiui, kai kurie mūsų intervai yra tikrai labai geri, kur niekas neprakalbintų taip tų žaidėjų. Tai nuo šitų, žiauriai geras jausmas. Šiaip podcastas dabar įžengęs į rinką, kur... realiai, tu niekur nematai, kad futbolininkų taip prakalbintų, kur... Nėra ir nemanau, kad bus. Vienas iš rinktinės top scorerių apie Jungle Kingą pasakoja, čia eilinę dieną to nepamatysi. Čia kažkuria prasme atitikmuo, ką Basket News daro krepšinį. Taip. Su savo netaktiškai ir panašiai. Bet mūsų futbolui to labai trūko. O dabar, kai yra geras produktas, tai, žinai. Tai ties tais intervais esam pasirašę geriausi pašnekovai, blogiausi pašnekovai ir koks garsiausias žmogus, kurį esi kalbinęs per savo karjerą. Reikia pagalvot. Čia gal įdomumo dėliai, net blogiausias pašnekovas tai nebūtinai žmogus, kuris blogai šneka, bet galbūt interviu, kuris tiesiog nepavyko, nežinau, ar žmogus tiesiog buvo tokia momente, kad negalėjo šnekėti, mes turim tokius atvejus omeny. Iš tokių gal nepavykusių... Bet ir paheitinė, jeigu kas gali. Tik įdomiau. Ne, iš tokių, kad ten visai jau būtų nepavykę, tai gal nėra, bet yra įsiminę tokie keli dalykai. Tai vienas, kur su Šarūnu Jasikevičium, kur aš irgi ten kažkaip LKL komentuodamas papuoliau, kur irgi jam nelabai gera nuotaika ir irgi ten, tu jau žinai, kad ir ką tu paklausi, kur nebus gero atsakymo. Tai čia buvo ir tada buvo nacionalinė krepšinio lyga komentuojant. Bet vėliau Jonas Dumašius, taip. Tai vėliau jisai manęs atsiprašė, iškart po rungtynių parašė žinutę, kad sorry, bet čia buvom su komandos draugais susitarę ir taip toliau, čia tikiuosi nesupyksi, bet sako, jau buvau pasižadėjęs komandos draugam, kad tai padarysiu, nes aš jo paprašiau trumpo komentaro po rungtynes. Aišku, čia realiai tas klausimas yra irgi ydingas ir neteisingas, nes realiai jisai padarė tai,
ko aš ir prašiau, trumpą komentarą, jis ten 2 žodžiais atsakė ir tipo viskas, žinai. Puikiai atsimenam šitą interviu, legendinis interviu. Kas blogai pavyko gynybą? Jo, trumpai apie rungtynes ir žodžiu. Nu, bet sakau, čia vėliau krepšininkas parašė, pats atsiprašė, kad paaiškino, kad buvo su komandos draugais susilažinę ir susitarę, nu, žodžiu. Tai va tokie dalykai, bet kad ten labai kažkokių tų nepavykusių interviu. Na, kas už kadrą sužinos. Ne, bet aš tikrai galvoju, kad, nu, dabar taip nesugalvoju, kai kurie gal tiesiog, kad tu tikėjai, kad gal daugiau papasakos, bet nepavyksta prakalbinti, arba tiesiog, kad tu galvoji, kad gal yra daugiau tų istorijų, bet paprasčiausiai pašnekovas jų neatsimena, o iš geriausių pašnekovų ir tų jau tokių, sakykime, kur, nu, tikrai į top lentyną gali dėti, nu, tai čia irgi turbūt nenustebinsiu, jeigu kažkas seka tą patį podcastą, nu, tai Lukas Palvis, mūsų vienas pirmųjų podcastas kalbino epizodų. Populiariausias. Jo, dabar Tapinas. su Tapinu yra, nu, va, Tapinas irgi labai geras pašnekovas. Bet su Luku Spalvinu ten buvo, wow, ta prasme, kad jisai taip atsivertų, mes su juo, nu, turėję kažkokį mini kontaktą anksčiau, kai dar jisai rungtyniavo, esu irgi daręs kelis interviu, bet kad jisai taip atėjęs, dabar jisai nerungtyniauja, bet kad jisai taip atėjęs atsivertų ir viešai papasakotų apie savo visas problemas, ten alkoholius, lošimus, taip toliau ir taip toliau, nu, tai buvo kažkas neįtikėtino ir mums, žinai, mes tik tai pradėję dar apskritai tą Jūs savo... dviese tada buvo, man atrodo, Arūnas ir tu, lygtais. Jo, jeigu gerai. Gali būti, neatsimenu tikrai, bet jo, esmė, kad, Rimta ten buvo. Kad, nu, mums buvo, wow, kad mes dar tik pradėję ir sugebėjom tiek išpešti iš pašnekovo. Tai jo, tai va, Spalvis buvo labai geras, su Tapinu geras, bet šiaip labai daug gerų pašnekovų turėjom iš tikrųjų, tai net... Tas pats Jankauskas, Stankevičius. Edgaras Jankauskas, taip. Nu, tikrai. Mes vėl pradėję negalvom, kad Lietuvos futbole galim turėti tiek daug įdomių pašnekovų, bet su laiku atsiranda vis daugiau. Net tos apžvalginės savaitinės laidas net nublanksia prieš tų interviu. Taip, tai visiškai. Taip, bet čia daugelį podcastų taip yra, kur tos apie aktualijas jas nesurenka tiek viewsų, kiek... Jo, nes, žinai, esminis dalykas su tom apžvalginiam laidom tai yra, kad... Jie žiūri tie, kam yra įdomu. Jo, Tu turi suprasti, apie ką eina kalba. Ir žiūri tie, kurie, ta prasme, žiūri irgi, vat, kasdien tas rungtynės ir taip toliau, ir jie klausydami nori kartais išgirsti gal to, ko jie nežinojo, ko jie nematė, ir kartais jie nori išgirsti tai, ką jie galvoja apie tas rungtynes, kad va, jie pasakė lygiai tą patį, ką ir aš galvojau, žinai. Tai čia esminis dalykas, o kai tu paimi pašnekovą ir su juo šneki, tai ateina automatiškai didesnė auditorija, kuriai yra gal ne tiek tas futbolas ir mes įdomus, bet yra vat, būtent pats pašnekovas įdomus, tai čia irgi labai svarbus dalykas. Tai, o Domas buvo kažkiek užsiminęs, užklausęs, kas yra garsiausias pašnekovas, kurį esi kada nors kalbinęs? Blemba, labai sunku tą... Bus koks 50 centas. Ne. Nu, labai sunku iš tikrųjų tą garsumą pamatuoti, nu, pavyzdžiui... Nes vienam gali atrodyti, kad jis yra vos ne kažkas eilinis, o kitam, nu čia wow. Kaip pavyzdžiui, kažkam pasakau, pas Giedrių Arlauskį nuvažiavau, marškinėlius padovanojo. Kas čia tokio, aš ten... Šiaip Giedrių Arlauskį labai norėtume į podcastą, bet neina prisikalbinti. Neprikalbinti. Kalbėjau aš su juo, nes aš pats bandžiau kviestis. Bet wow, ir toks aš atsimenu, stoviu, rankos dreba, čia Giedrius Arlauskis, ten prieš Ronaldo, vieno aikštėje lakstė stovėjęs, Premier Lyga. Atsimenu, kažkam kitam pasakau, kažkur girdėta šio, ten kosmosas, marškinėliai namuose, ten wow. Tas pats su Velička irgi. Susitikau su Velička, gavau marškinėlis, irgi ten rankos dreba, kažkam pasakai, girdėtas, o man čia vas, kosmosas, lubos. Jo, tai sakau, nu labai sunku pamatuoti pagal žinomumą, turbūt, jeigu va taip Lietuvoje neliečiant vien sporto, nu tai irgi turbūt tas pats Andrius Tapinas, nu kas nežino Tapino Lietuvoje. Taip, čia jau vienas populiariausių Lietuvos žmonių dabar. Jo, nu tai Tapino yra tekę kalbinti. Jeigu iš sportininkų, nu tai Lietuvos futbole turbūt... Visus tuos ryškiausius vardus esu kalbinęs. Krepšinyje, nu tai... Jau buvo išsiminęs apie yra tekę ir Sabonį kalbint, nu tai čia turbūt irgi, kas nežino Sabonio, visi žino Sabonį. Sabonis Portlande aptarnau. Tai irgi kalbinau. Tai va, tai jo, turbūt tokie, o iš tokių, kad ten
kaip tu sakai, 50 centas, nėra tekę. Vieną dieną. Nėra Vieną tekę dieną. nieko. Ir dar noriu paliesti Indoneziją. Tu ne per seniausiai buvai išvykęs į Indoneziją. Jo, Gali papasakoti iš vis apie tą visą vatnešį, irgi su žurnalistika susiję. Ne su žurnalistika, čia yra labiau su transliacijom, nes aš be visų šitų savo darbų dar kartais dirbu ir prie sporto transliacijų. Tai yra funkcija angliškai floor manager, Jo. lietuviškai ne visai pažodžiui verčiasi, nes lietuviškai tai yra kaip aikštelės asistentas, režisieriaus asistentas, nu, žodžiu, kažkas panašaus. Tai aš dar ir šitą dalyką darau, tai tenka daryti ir su Tomu Skamaročium, ir su Mykolu Adomavičium. Tai Tomas Skamaročius yra žmogus, kuris jau dabar bijau sumeluoti 4 Eurolygos finalo ketvirtus režisuoja visas Eurolygos rungtynes Žalgirio arenoje, režisuoja jau ne pirmus metus pasaulio čempionatą krepšinio, Europos čempionatus, šiemet važiuoja ir į olimpines, nu žodžiu, ta prasme tikrai Rimtas žmogus. labai rimtas Savo žmogus. sferoj tai labai. Mykolas Adomavičius irgi, su juo teko dirbti per Europos futbolo čempionato 21-ais, jisai LKL režisuoja, A-lygą prieš porą metų režisavo, nu žodžiu irgi rungtynes režisuoja, tai tenka dirbti ir su jais, tai jo, tai Tomas Skamaročius pakvietė pernai keliauti kartu į Indoneziją, į pasaulio krepšinio čempionatą, irgi dirbti komandoj, ten buvo nauja rolė, kurios anksčiau nebūdavo ir ta rolė vadinosi referee producer. Referees producer, tai yra rolė, kurioje turbūt žiūrėjot pasaulio krepšinio čempionatą ir matėt tą dalyką, kad tarkim, kai teisėjai eina peržiūrą, kad buvo jų garsas. Ja. Tai mano funkcija buvo, aš visą laiką turėjau vaizdą į teisėjus. Ta prasme, mes jau, žodžiu, production room'e sėdėjom, aš visą laiką turėjau atskirą ekraną, kuris rodė vien tik teisėjus man. Ir aš su ausinėm sėdėdamas visą laiką girdėjau, ką jie šneka. Ja. Ir mano užduotis buvo paduoti režisieriui tinkamų momentų, kada jisai gali jau į transliaciją išvesti teisėjus, ką jie šneka. Tai aišku, dažniausiai tai būdavo momentai, kai eidavo į peržiūras, bet kartais būdavo ir tada, kai tiesiog kažkas įvyksta, eina žaidėjas ginčytis su teisėju, sakau, dabar jungiam, žinai, ir jisai jungia ir visi, kas žiūri transliaciją, gali girdėti, ką žaidėjas sako teisėjui, ką teisėjas atsako žaidėjui, tai sakau, tai buvo pirmas čempionatas, kai šitas dalykas ir šita rolė buvo, tai buvo žiauriai įdomu ir aš, pavyzdžiui, važiuodamas nelabai žinojau, ko tikėtis, nes galvojau, arba bus labai gerai, arba bus labai neįdomu. Tai buvo ir tas, nes labai priklausė nuo teisėjo. Tai pavyzdžiui, buvo kai kurie teisėjai, kurie nelabai angliškai šneka, Nu, čia kurie nelabai komunikuoja, ta prasme, ir tu visas rungtynes realiai sėdi. Tai buvo rungtynių, kur koks vienas išėjimas, jeigu yra, nu tai jau gerai. Nes, nu tiesiog, jie, arba, tarkim, ir labai dažnai buvo tas teisėjas, kuris iš Puerto Riko, man atrodo, kuris, nu, nekomunikuoja angliškai beveik. Tarkim, žaidžia ispanai, jisai su Skariolo eina šneka ispaniškai. Tai tokių tu negali išvedinėti tą eterį. Čia geriausiai, nenustebinsiu, buvo su europiečiais teisėjais. Jie komunikacija pastovi, ta prasme, nuolatinis bendravimas ten. Kažkas stumdosi baudos aikštelį, jisai nešvilpia pražangos, bet jisai jau sako žaidėjams, kad žiūrėkit, aš matau ten labai daug tokių dalykų, kur žiauriai įdomu buvo. Ta prasme, tu sėdi ir, nu, realiai visas rungtynės esi įsitempęs, nes, nu, belia kaip įdomu, ką jie šneka, kokios detalės, kartais apie tai tu net nesusimastai, žinai. Tai jo, šiaip žiauriai gera patirtis, esu dėkingas Tomui Skamaročiui irgi, kad suteikė tą šansą, nes, nu, ne kiekvieną dieną ir šiaip į Indoneziją nukeliauti ne kiekvieną dieną ir ne kiekvieną dieną tokiam renginiui pasaulio čempionate sudirbti. Šiaip dabar pagalvojau apie tuos mic'd up su teisėjais. Man patinka, kad A-lygą pradėjo daryti. Jo, žiauriai geras. Ir mes, kadangi turim tokį teisėją kaip Donatas Rumšas, Lukiančiukas tas pats. Taip. Nu ir tikrai, yra tas dabar populiarus video, kur, man atrodo, Kauno Žalgiris žaidė su Panevėžiu. Šiuo metu ir epizodas kur labai raudoną geras. kortelę parodė. Taip. Tai jis peržiūrų šiaip labai nemažai surinkęs ir ten net komentuoja net ne futbolo žmonės. Nes tiesiog tas teisėjų darbas labai įdomus iš išorės. Tai
šitą norėtųsi, kad kažkas daugiau truputį tą Lietuvoje paliestų jau. Jo, tai yra buvę ne vienas toksai epizodas ir krepšinį, man atrodo, yra buvę Kauno Žalgiris vėl daro tą nuolatos su žaidėjais, kurie, tarkim, lieka rungtynes stebėti nuo atsarginių žaidėjų suolo, ten nėra registruoti rungtynėm. Tai šita pusė visą laiką, apskritai, žmonėm yra labai įdomu tai, kas vyksta šalia aikštės. Yeah. Tai, kas vyksta iš arti, ta prasme, kad ir toj pačioj aikštėje, bet kas vyksta iš arti, ko tu sėdėdamas prie televizijos ekrano arba Visiškai netgi nematai, tribūnose. net negali pamatyti. Gerai, tribūnose Lietuvoje gal ir gali išgirsti kažką, bet ne viską tikrai. Tai... Kolega Jaras darydavo su Lietuvos futbolo rinktinė, kur parodo visą rinktinės dieną, vidų, kaip viskas vyksta, kokie veiksmai, kaip masažistai dirba, kaip dirba, tiesiog visas tai šitie dalykai labai įdomus. Ir tikrai tokių dalykų, aš manau, reiktų daugiau paklibinti tokius. Taip, aptariam tavo studijas, tavo pradžią sporte, kažkiek pereinam prie dabarties, tu dabar dirbi Kauno Žalgiryje komunikacijos vadybininku. Taip, futbolo klubo. Taip, Kauno Žalgirio futbolo klubo. Kokios yra futbolo klubo komunikacijos vadybininko funkcijos? Jų labai daug. Ne, pagrindinė, aišku, ta funkcija yra, kad klubas būtų matomas žmonėm, kad būtų pasiekiama informacija ir visa kita. Pateikti klubą reikia. Ta prasme, taip. Tai yra realiai visa komunikacija. Socialiniai tinklai klubo, internetinė svetainė, galų gale pranešimai spaudai, tekstinės naujienos, grafinio dizaino kažkiek. Tai čia vėl, turbūt žiūrint į užsienio klubus, arba imant tą patį krepšinio pavyzdį, prie to dirba daug didesnės komandos. Futbole tie resursai vis tiek yra mažesni, tai tenka daryti daugiau tų darbų vienam. Tai yra ir rungtynių metu ir pranešinėjimas dar prie viso to. Tai esminiai dalykai tokie, bet prie viso to aš, pavyzdžiui, užsiimu ir socialiniam veiklom. Tai yra, jeigu įvyksta kažkokie užsiėmimai su mokyklom, su vaikais, su socialiniam grupėm, tai aš irgi tuos dalykus kuruoju, organizuoju. Galų gale, tai yra bendras darbas, ta prasme, su bilietų skyrium, su marketingo skyrium, visą laiką vyksta tas pastovus bendravimas ir tiesiog, pagrindinis vis tiek. Realiai tokia jungtis visko. Pagrindinė užduotis, kad visi viską žinotų ir matytų. Tai čia pagrindinis dalykas. Nežinau, kiek galim klausti tokių dalykų, bet kaip atsirado tokia galimybė įsidarbinti? Ar tu pats kažkur aplainai, ar tau kažkas pasiūlė šią poziciją? Kaip atsirado šitą galimybę? Tai aš jau kaip ir minėjau, aš komentavau lygą. Ir vis tiek, kai tu komentuoji, tu būni arti tų žmonių, susipažįsti su žmonėm. Ir prieš dabar galvoju, prieš išvykstant į Kroatiją jau buvo tokių užuomazgų, kad žiūrėk, gal tau čia tave domintų iš klubo žmonių, nes čia kaip tik ieškosim, bet tada tas ir liko tiesiog kalbų lygmenį. Ir paskui jau prieš pat grįžtant iš Kroatijos, man irgi vėl tie patys žmonės, ta prasme klubo darbuotojai, sako, netrukus sezonas artėja, tai gal tu norėtum, žinai. Aš sakau, aišku. Tada atsirado dar kiti žmonės, kurie buvo šalia klubo, bet ne visai klube. Sako, ieško Kauno Žalgiris, tai tu nori ar nenori, žinai. Tai sakau, noriu, tai nusiunčiau CV, pakvietė į pokalbį, gavau ten kelias užduotis parodyti, ką moku. Tai viskas tiko ir tiesiog taip, bet sakau, visą laiką tas kažkoks kontaktas artimas buvo, nusiunčiau CV, nes žinojau, kad ieško. Čia buvo esminis dalykas, žinojau, kad ieško, turėjo jie ir daugiau kandidatų, bet pasirinko mane tada. Noriu, Lukas, galima sakyti, Kauno Žalgirio futbolo klubo veidas. Ne, tikrai ne, veidų savęs nelaikau, labai kažkur nesiafišuoju. Veidas klubo turi būti pats klubas, o ne atskiri žmonės. Tai kalbant apie veidus, tu esi, kaip jau kalbėjom, populiariausio futbolo podcast'o Lietuvoje veidas. Kaip tu atsidūrė? Vienas iš veidų. Kaip tu atsidūrė? Ne, aš ne dėl šito norėjau priekaištauti. Aš norėjau priekaištauti, ne priekaištauti, bet gal pataisyti, kad kolegos kiti neįsižeistų. Aš nežinau, ar mes tikrai esam populiariausias
podcastas Šito fakto Lietuvoje aš apie nesakiau. futbolą. Tai va, nes tikrai Prisišnekėjau. renka ir kiti peržiūrų ir Nu, dabar skrieja labai kamuolys. skrieja kamuolys, Jo, aš šovė į viršų. tai aš šito, kad ir kaip norėtųsi, bet gal nereiktų prisimti. Antra O dėl geriausia veido tai Lietuvoje. be problemų. O ką norėjau klausti, kaip tu atsidūrei podcast'e, kaip jūs pradėjote tą filmuoti, nes žinau, kad Tomas darė intervą su Tadu Soloveičiku, bet norėtume išgirsti iš tavo pusės, kaip iš tavo pusės tas atrodė, ta visa pradžia. Tai pradžia buvo labai paprasta. Aš asmeniškai visada jau, ne visada, bet pradėjęs komentavimus su tais tekstų rašymais ir visa kita, aš visą laiką norėjau turėti kažką tokio kaip ir savo, bet kažkaip neturėjau galimybių, gal sakykim, pradėti, neprisiruošiau pradėti, nepabandžiau. Sunkus reikalas šiaip. Jo, ir tada tiesiog pasikvietė Tadas mane į draugus Facebook'e ir sako, gal galim pasiskambinti. Sako, turiu pasiūlymą. Čia tipinis Tadas. Čia tipinis Tadas. Nu ir jisai paskambino, mes pasikalbėjom, jisai prisistatė, iš kur mane ten žino, kad jam irgi rekomendavo kiti futbolo žmonės. Dabar tik tai neatsimenu, kas jam tą rekomendaciją mano davė. Nu ir sako, pristatė visą idėją, nu ir mane iš karto užkabino, sako, va, galvoju, kad Arūną Klimavičių prikabint, nes mes kaip tik buvom Arūną Klimavičių su tuo pačiu Mykolu Adomavičium į Europos čempionatą įvėlę į tą apžvalgininko poziciją. Dabar jau komentatorius. Taip. Tai jau buvo Arūnas prieš tai bandęs kelis kartus pakomentuoti. Jo, ir paskui jisai tapo to apžvalgininku ir paskui reguliariai tapo komentatorium. Tai sako, va, Arūną Klimavičių norėtume, sako, ką tu manai, aš tai sakau, iš karto, nu, ta prasme, Arūnas jau tuo metu jisai buvo labai, nu, matėsi, kad dar neprasilaužęs iki galo, bet, nu, potencialas buvo didžiulis. Sakau, jo, aišku, žinai, sakau, darom, ta prasme, jeigu tik tai yra galimybės, sakau, bandom, darom, nes, nu, žiauriai įdomu. Ir mes iš karto su Arūnu jau paskui susiskambinom, dabar galvoju, Arūnas man turbūt paskambino, Lukai, kas čia tas Tadas, kas čia, apie ką čia, kur, nu, žodžiu, pasikalbėjom, sakom, nu, pabandom, žinai. Tai taip viskas ir užsikūrė, ta prasme. Petkus buvo. Tai Petku jau mes vėliau, nes mes iš pradžių tryse kurį laiką judėjom ir paskui atsirado ta mintis, kad, blemba, tryse gal ne visada galėsim, gali būti sunku pavežti tryse, reikia dar vieno žmogaus. Ir mūsų esminis dalykas tada buvo, kad mes nenorim žmogaus, kuris yra visur futbole. Yeah. Nes, nu, turbūt patys matėt ir dabar krepšinyje irgi yra tas, kad daug kur tie patys žmonės sukasi, keičiasi, eina į vieną, į kitą podcastą ir taip toliau. Tai mūsų tada noras buvo ištraukti dar kažkokį žmogų, kuris būtų prie to sporto, bet nebūtų kažkur labai matomas ir nebūtų, žinai, labai aktyvus, bet būtų įdomus. Ir kažkaip buvo tokia mintis, kad blemba Petkus, nu jisai vis tiek įdomesnė asmenybė, neeilinis, ar ne? Ir mes tada jam pasiūlėm, jisai sutiko ir žiauriai prilipo. Kažkaip labai prilipo ir tuo metu matai, jisai irgi lygą komentavo, jam tuo metu nebuvo uždrausta to daryti. Tai labai įtiko mum į temą ir jo, tada keturiese buvom. O paskui jau rokiruoti. Po to atsirado Jaras. Taip. Tai ką, manau viską aptariam, ką norėjom. Taip. Labai malonu buvo. Tikrai pokalbis tai labai geras gavas. Išsiklausinėjom viską, ko norėjom. Smagu pakalbėti apie tokius dalykus. Prisiminti pačiam, žinai, nuo to viskas prasidėjo. Grįžti į realybę. Į realybę, aha. Grįžti į mūsų laikus dabar, kur mes esame. Kur mes dabar turim kabintis dantim. Blemba, aš studijuodamas neturėjau tokių studijų. VDU čia, viskas VDU čia universitetui. Reprezentuojam universitetą. Taip, kartais ne geriausia prasme, bet reprezentuojam. Gerai, tai ačiū tau, Lukai. Ačiū už kvietimą. Buvo labai smagu ir iki kitų kartų. Malonu. Iki. Iki. Manau, kito karto nebus.